Žalgiris Kaunas Basketball Club achieved one more victory. It didn't need basketball players to fight on the court for 40 minutes. What was needed, a stereotype-breaking and motivating talks with juveniles in Kaunas Juvenile Remand Prison Correction House. For the past 3 months, Žalgiris Kaunas administration representatives, 2 basketball players Antanas Kavaliauskas and Augusto Lima, as well as club's athletic coach Justinas Groinys, conducted EuroLeague social project One Team activities in Kaunas Juvenile Remand Prison Correction House. During the 3-month lasting sessions, physical activities were combined with talks with juveniles about their life choices and future goals. Players tried motivating One Team participants by telling their life stories. After the last session, center Antanas Kavaliauskas shared his opinion on the project. Prieš sezoną buvo pasiūlyta būti Eurolygos One Team projekto ambasadoriumi. Įsivaizduoju, buvo vienos mintis, sužinojus, kad teks keliauti į įkalinimo įstaigą ir pamačius, kaip viskas vyksta ir po projekto, mintis galbūt buvo kitos. Taigi pasidalink savo įspūdžiais prieš ir po. Iš pirmo gal tai buvo keistoka, nes nei karto nereikėjo to daryti, bet pirmą kartą susipažinau su jais mūsų salėje, ten aišku ne visi buvo, bet persimetėm keliais žodžiais, paskui antras susitikimas buvo, jau pas juos buvom nuvažiavę ir ten susėdom ratu ir šnekėjom apie, tos gyvenimo planus ir artimąją ateitį ir tolimą ateitį ir panašiai, tai tikrai patiko, vis tiek įdomu, ne kasdien bendrauju su tokiais žmonėmis ir kurie supranta, kad padarė klaidą gyvenime ir bando iš to pasimokyti. Gerai, Antanai, užaugai Vilniuje, žaidei krepšinį, pats sakėjai, kartais neidavai treniruotės, bet žaisdavai krepšinį. Ta tavo patirtis jaunystėje, gatvėje, ar esi matęs blogų pavyzdžių, kaip gali viskas pasikeisti, jeigu priimsi gyvenime ne tuos sprendimus? Taip, esu tikrai matęs ir ne vieną, bet ačiū Dievui, aš tų blogų sprendimų nepriėmiau savo gyvenime ir iš to išlipau. Kaip tu galvoji, kas tau padėjo? Tų jaunuolių atveju jie sakydavo, kad jie turėdavo blogą šeimą, ta pirmoji patirtis, dėmesio stoka. Įsivaizduoju, tu turėjai visiškai kitą pavyzdį. Ne, pas mane irgi šeima nebuvo ideali, taip sakant. Užaugau be tėvo, ypač kai buvau paauglys, turbūt jo daugiausiai reikėjo. Mama dirbo per 2 darbus. Tai, močiutė, sesė ir panašiai, tai irgi nebuvo to tokio ramsčio, kurį galima buvo atsiremti kaip tėtis, sakykim. Bet, tiesiog, susipratėjai, aišku, kai kurių jų vaikystės turbūt buvo dar siaubingesnis negu mano, galim sakyti, bet, reikia vis tiek su protu viskas išžvelgti. Ir pabaigai, kaip tu vertini visą Eurolygos One Team projektą, ar tu matai tą teigiamą postūmį, pozityvą jame? Taip, žinoma, netgi praeitą kartą, čia prieš porą dienų, kur buvau nuvažiavę, tai norėjom įteikti diplomus, ten kai kuriem ir jų nebuvo, jau buvo paleisti į laisvę, tai džiugu girdėti, džiugu matyti, kad jie bandys iš naujo savo gyvenimą tvarkytis ir panašiai. The director of Kaunas Juvenile Remand Prison Correction House, Vytautas Lamauskas, expressed his impression on the One Team activities. Tai vaikai be abejo iš įvairiausių šeimų, o dar blogiau, kad didžioji dauguma iš vis neturinčių šeimų asmenų, mūsų vaikų. Ir ta aplinka, kurioje jie augo ir kurioje darė tos negerus dalykus, už ką jie čionais iš ties yra nepavydėtina. Ir aš manau, kad juos, gyvenimas jiems tikrai yra ne medum teptas. Tai viskas prasideda nuo šeimos, ta rūpesčio stoka ar net dėmesio stoka jaunuoliams arba jo išvis nebuvimas ir nuo to ir prasideda tos bėdos ar ne vagystės. Kokios tos yra pagrindinės? Be abejo, kiekvieną mums įsivaizduojamą jaunuolį vaiką auklėja šeimoje, abu tėvai, jiem formuoja tam tikras, vertybės, teigiamas vertybės, moko gyventi. Tai tikrai šitie vaikai esantis pas mus daugelis neturėjo tokių galimybių ir dėl to jų vertybių sistema yra šiek tiek kitokia, negu mes įsivaizduojame teigiamą. Tai be abejo, jeigu nėra
tėvų arba tėvai nepakankamai rūpinasi, tuomet ta rūpyba pereina į gatvę, į draugus ir tuo metu tų vaikų vertybinė sistema formuoja būtent tie negatyvūs elementai, kaip gatvė, kaip draugai, kaip įvairiausios istorijos, tokios pilkosios arba juodosios ir panašiai. Na, patekus į įstaigą, aš įsivaizduoju, būna tokio jauno amžiaus labai sunku kažką susiformuoti į ateitį, ar ne? Ar jaunuoliai sugeba išsikelti kažkokius tikslus, ką jie norėtų ateityje daryti? Matot, šita įstaiga yra specifinė tuo, kad būtent šito įstaigoje yra vaikai, kurių asmenybės dar formuojasi. Tai tikrai negalima sakyti, kad jau yra per vėlu kažką tai keisti. Mes priešingai manome, kad būtent šiame etape ir šito įstaigoje suklydę vaikai dar turi galimybę, turi šansą pasirinkti kitokį gyvenimą. Turi galimybės pasirinkti, suprasti ir pajausti, kad yra visai kitoks gyvenimo kelias ir kad jie gali tuo keliu eiti ir džiaugtis to gyvenimo, o nebūti visą laiką izoliuotais, reiškia, izoliuotoje aplinkoje arba kažkokioje negatyvioje panašioje aplinkoje. Pabuvę čionais, jie dažniausiai tampa jau pilnamečiais. Ir suklydę dar kartą gyvenime, jie pas mus dėja nebegrįžta. Tai šitoje vietoje situacija biškai sudėtinga, sukomplikuota, kad skaičiuoti procentinius neturime šiandieną galimybės. Bet vienas iš prioritetinių vertinimo kriterijų mūsų veiklos tai yra žmogaus, buvusio šito įstaigoje, nebesugrįžimas į tokią aplinką. Ir mes jam būtent visą laiką deklaruojam, kad jie gali pasirinkti kitokį kelią ir tikrai turėti žymiai prasmingesnį gyvenimą, negu iki šiol jie turėjo. Na, labai trumpai pakalbėkime apie Žalgirio, jūsų įstaigos bendromis jėgomis organizuojamą projektą, socialinį projektą One Team. Ar jaunuoliai nori dalyvauja tokiuose veiklose, gal tenka matyti, nežinau, jų veidus, ir pakalbėti su jais prieš užsiėmimus ir po jų? Labai nori, jie laukia, jie teiraujasi nuolat, kada atvažiuos. Jiems tikrai padarė įspūdį žmonės, kurie pasiekė gyvenime, taip, tai jiems yra krepšinio žvaigždės, jiems yra kelrodė žvaigždė ir kai aš pats dalyvavau keliuose susitikimuose su jais, jaunuoliai klausinėjo, kaip jiems tai pavyko. Jiems tai yra, aš manau, kad tai yra labai svarbu vaikui, kuris mato gyvą pavyzdį, kad gyvenime galima pasiekti visai kitų dalykų, ne tomis vertybėmis vadovaujantis, kurie jie susiformavo būtent būdami gatvėje ar kažkokioje negatyvioje aplinkoje, būtent matydami gyvą pavyzdį, kad sportu, kaip šiuo atveju, žmonės pasiekia, tampa žinomais, turi pripažinimą, realizuoja save ir panašiai. Tai išties yra labai svarbus projektas ir mūsų vaikai to projekto laukia kiekvienos dienos, kada jisai prasideda. Among those who felt a positive impact after One Team activities was Eimantas, a sentence-serving 23-year-old, who were happy about giving chance to participate in activities. Aš esu gimęs Lietuvoje, gyvenu Kaune, man yra 23 metai. Šiuo momentu atlieku bausmę už lengvus nusikaltimus. O kaip čia papuolė, kaip šią įstaigą, nuo ko viskas prasidėjo? Prasidėjo viskas labai senai, 2010 metais. Viskas prasidėjo biški anksčiau, kaip mano tėvai įsiskyrė. Ir prasidėjo tokia biški palaida palama, nes tėvai neprižiūrėjo. Taip stipriai, mama neprižiūrėjo taip, kaip galėjo jinai prižiūrėti su tėčiu, bet prižiūrėjo viena ir pradėjau daryti nusikaltimus. Vogt mašinas ir panašiai. Ir 20 metais mane nuteisė 3 metams čia ir pabėgau į kitas šalis, slapšiausi, vėl grįžau čia, atsėdėjau 2 metus, už gerą elgesį buvau paleistas. Už tą gerą elgesį, kai paleido, turėjau metus laiko lygtinai, būti laisvai, grįžti į policiją, pasirašyti, grįžti namo 10 valandą, bet to labai gerai neišėjo irgi kažkodėl tęsti. Ir turėjau vėl grįžti čia. Ir vėl pabėgau užsienio šalį, ten prasislapščiau 2 metus ir dabar va čia. Sėdžiu savo paskutinius metus ir eisiu namo. Tai šiemet jau būsiu? Šiemet už 2 mėnesių, prašau, kad už 2 mėnesių manęs paleistų. Turiu tokią galimybę išeiti lygtinai vėl. Kiek žinau, už gerą elgesį. Taip. Tai tu visą šitą žiūri kaip į tą bausmę, kurią ir tiesiog turi padaryti. Nėra taip, kad tu ant viso pasaulio piktas ir taip toliau. Ne, taip, žinoma, aš nepiktas ant viso pasaulio, tik tai turiu 20 metais čia viskas buvo jau labai senai. Prieš 7 metus pradėjau ir iki dabar dar nesusitvarkau, bet nežiūri nieką piktai, taip, viskas kaip ir gerai.
Na, tu čia žinai ir kitus įstaigoje esančius jaunuolius. Gal gali kažkokią išvadą padaryti ir pats minėjai, kad viskas prasideda ar ne nuo šeimos. Tas kažkoks dėmesio trūkumas ar ne, kaip ten būna? Dėmesio trūkumas, jo, iš pačių tėvų kalbų dėmesio trūkumas, paskiau narkotikai, alkoholis, noras pritapti prie draugų vyresnių, šustresnių, kaip anksčiau, kaip visi sako, taip, prie būtent kokiam tam draugų rate, kurie ten stipresni, kurių kažkas bijo, bet čia tik tai jaunam. Kaip suaugi, kaip manoma dabar 23 metai, aš kaip tik noriu atsiriboti nuo to, kas tave visi mato ir tave visi žino ir tave visi bijo. Kažkaip maloniau, kaip tave žmogus gerbė iš noro tave gerbti, o ne dėl to, kad jis tavęs bijo ir tau tik meluoja akis ir tave gerbė. Taip, o pats kažkokių turi tikslų gyvenime, gal žinai savo profesiją, kokią norėtų užsiimti, ką norėtų? Šiuo momentu aš esu čia pasibaigęs pirmus 2 metus, kaip aš kalėjau čia, aš įgijau virėjo profesiją, ją sėkmingai išėjęs dirbau ir taip labai mėgstu gaminti maistą, bet dirbti labiau norėčiau susijusiu su sporto šaka kaip lenktynės. Gal ne pats lenktynininku nebūčiau, bet mano svajonė, ta prasme, buvo, kaip vaikas buvau būti lenktynininku. Būtent šis projektas išmokino mus rasti savo tikslą, ko tu nori siekti, kaip tau to daryti. Ir, tai mano šiuo momentu tikslas, ne tikslas, o noras belenką imti už rankų, kad ir ką, ten belenkokį darbą, ar tu ten būsi įvyrėjęs ar kažką, tik tai, kad pradėti nuo kažko. O paskiau siekti savo svajonės, galbūt kaip atsistosiu ant kojų. Na, užsiminė ir pats apie šitą Žalgirio ir įstaigos projektą One Team. Taip. Kaip tu galvoji, kaip tai yra svarbu ir kitiems čia esantiems jaunuoliams, kai jie gali pamatyti kažkokių gerų pavyzdžių, ar teko su jais kalbėtis po projekto veiklų kažką? Labai stipriai ne, bet taip iš šono pasižiūrus emocijos, taip visi laimingi pamato, čia sako, papasakojo taip, pajokavo, ten pasakė, kad ir jisai gyveno mano rajone, ten būtent Vilniečiai buvo ir vardas jo yra Antanas, taip. Antanas irgi yra iš Vilniaus ir buvo čia bendra rajonių, kur irgi jo rajone gyveno, sako, jis gyveno mano rajone, žaidė irgi krepšinį, ten papasako kažką. Ta prasme, jos tai skatina, žinoma, kad siekti reikia, nenuleisti rankų ir panašiai. Emocijos visų tikrai žiauriai geros, pamatė tokius didelius krepšininkus, tokius garsius gerus krepšininkus. Manau, kad didžioji dalis nuteistųjų tik ir gali tai pasikeisti ir juos skatina tokios veiklos kaip šitos. O šiais krepšinį mes galim laukia, kaip mato, turim krepšinio aikštelės ir mes visą laiką, bet per sportą bandyti mums pasikeisti tai labai gerai. Manau, kad tokios veiklos tikrai padeda mums atrasti, ko mes iš tiesų norim ir panašiai. Kaunas Juvenile Remand Prison Correction House Social Rehabilitation Department Director Almantas Atkočaitis shared his thoughts about the project and participants' behavior after activities. Apie minėtą projektą pirmiausia mūsų įstaiga susižinojo iš probacijos tarnybos, iš vykdytos veiklos, taip pat iš socializacijos centre, būtent vykdomos projektų veiklos Žalgiris On Team. Ir norėtume pirmiausia padėkoti Novi Hominės visai administracijai, kuri tokią galimybę ir tą pirmą bendradarbiavimo etapą pradėjo, kur pas mus atvažiavo ir mes susitikome ir turėjau galimybę auklėtiniai būtent dalyvauti šioje veikloje. Kada mes sužinojome būtent kiek jaunuolių gali tame projekte dalyvauti, tai jų skaičius nebuvo didelis, mes turėjome atrinkti 15 vaikinų. Tai pirmas mūsų darbas buvo supažindinti su pačiu projektu ir kada jaunuoliai sužinojo, kad tai bus į šį projektą įsitrauks ir žymus Žalgirio krepšininkai, kad bus sudarytos galimybės jiems nuvykti, pastebėti ir krepšinio varžybas į Žalgirio areną ir taipogi čia įvairūs užsiėmimai. Tai sunkiausias etapas pačiai įstaigai buvo turbūt atrinkti pačius vaikinus. Tai mes ir pasirinkome, kad pirmajame etape dalyvautų tie jaunuoliai, kurie yra motyvuoti, tie, kurie gerai elgiasi, tie, kurie gerai mokosi. Tai ir atrinkom tuos vaikinus,
atrinkom jų 15 projekte, pradėjau dalyvauti. Užsiėmimai vykdavo kiekvieną savaitės antradienį, iš tikrųjų. Jie po užsiėmimų, kiek tekdavo pačiam su jais pakalbėti, tai jie bent tą dieną tą visą veiklą gyvendavo. Ir jie tikrai laukdavo kiekvieno antradienio, kad vėl galės susitikti su tai žmonėmis, kurie tą projektą vykdo. Nes kiekvienas užsiėmimas ir kiekviena veikla buvo vis nauja ir vaikinams tikrai davė teigiamus naudus, tiek jų elgesio korekciją ir įdaromus pažeidimus. Jie ir pats pastebėjau, ir patys darbuotojai, kiek kalbėjau, kad jie ir tą patį komandinį darbą labiau suprato, nes pačiame projekte irgi tas buvo tokia kaip vertybė, kaip komandinis darbas, kaip tarpusavio supratimas, kaip pagalba viens kitam. Tai tikrai tam tikrus gerus dalykus projektas ugdė ir mes galvoju, kad mes toliau galėsim tęsti šį projektą ir bus labai šaunu. Žalgiris Kaunas Club participating in One Team project activities for the 4th year in a row. The club works with troubled youth who have tendency to commit crimes with the purpose to help them find the right choices in life. One life, one devotion, one team.